kas šalia. Sidėt. Lyžet. Maladė, sidėt. Sidėt. Ну и самое трудное. Что? Ай, молодец. Ай-яй-яй. Это правда. Ой. Ты как? Retesnis egzempliorius Neapolio mašpinus. No. Džiango, ir tu nori. Ir tu nori, dėvis. Viskas, nenoriu žaisti, nenoriu, šlapis. Neapolio mastinas apie 6 mėnesių biskutų virš gal. O, gražus ar ne, bet šitas gyvūnas, kaip šeimininkas, sako, laiku. Džango, nemaišyk, eik į vietą. Laiku atvežė, nes pats įsivaizduoju, kai toks dar jaunas šunelis, o tokia masė, tokia toks dydis. Tai jeigu jį nedresiravus pradėti 8 metų, tai įsivaizduoju, kokia jau problema būtų. Tai va, kaip sakyti, tik 3 savaitės darbo, jau kompleksukas yra, tai tuoj pereisime dirbti per atstumą. Ką apie šitą veislę? Nu, tai labai, sakyčiau, labai intelektualus, bet yra labai stiprus. Ir kad tą jėgą pažaboti, reikia labai rimtos profesionalios dresūros. Na, neslėpsiu, tai viena iš tokių mano mėgstamesnių veislių. Įdomu su jais dirbti, bet, nu, sakau, gerai šnekėti, kai žinai, kaip jį išdresiruoti, nes žmogui, jeigu pirma šuva, ar šiaip patirties nėra, tai savotiškai sudėtinga. Tai tiek.